Seabed lošimo automatai, lažybos, ruletė. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Tai sveiki atvykę į spaudos konferenciją, skirtą pristatyti užtraukti užuolaidą. Ačiū. Svarbiausius vykdomo komiteto surinkimo sprendimus, vykdomas komitetas pasibaigė ir be abejo svarbiausi sprendimai, tai vyrų ir moterų rinktinių programų vadovai, jie šiandien buvo patvirtinti ir jų pristatymų būtent ir skirta šis spaudos konferencija. Tai jos organizavimas vyks dviem dalimis, iš pradžių pakalbinsime vyrų rinktinės programos vadovą, vėliau pakviesime moterų rinktinės programos vadovą ir pristatysime visas naujienas. Paprašykime, kad tam kiek toliau. Gerai. Tai pradžioje dalyvavo prezidentas Mindaugas Balčiūnas ir vyrų rinktinės programos vadovas Linas Kleiza. Prašau. Labą dieną, mėly kolegos. Labai vėl džiugu visus matyti. Kaip minėjo, buvo Lietuvos krepšinio federacijos vykdymo komiteto posėdis ir na, aišku, esminis klausimas yra ir esminis sprendimas buvo dėl Lietuvos vyrų ir moterų krepšinio programų vadovų tvirtinimo. Dar gal pasakysiu tiek, kad taip pat buvo nuspręsta šiais ateinančiais metais, 25 metais, organizuoti U18 B diviziono merginų krepšinio čempionatą, Europos merginų krepšinio čempionatą. Aišku, viskas siejasi su 27 metų Europos moterų krepšinio čempionatu ir daug energijos, renginių, dėmesio būtent moterų merginų krepšinių. Na, taip pat pagrindinis klausimas, aišku, buvo vyrų ir moterų krepšinio programų vadovų tvirtinimas, kaip žinot, ir rinkimų metu daug buvo kalbama, kaip suefektyvinti programas tiek vyrų rinktinės, tiek moterų rinktinės ir analizavome įvairias praktikas, patirtis ir ėmėme sprendimus, sakykime, iš tų lyderiaujančių krepšinio valstybių. Ir pastarasis mėnesis buvo tokių labai intensyvių diskusijų, kokia forma turėtume tą įgyvendinti ir tikrai labai noriu padėkoti Linui Kleizai taip pat ir Mariui Tamuoliui, taip pat Rolandui Skaisgiriui ir kitiem, kurie tą mėnesį labai intensyviai įsijungė į šios, sakyčiau, vat, piramidės rengimą. Dėl to, kad jinai buvo šiek tiek pakoreguota nuo to, sakykime, mano matymo ir mano toks buvo kaip ir siūlymas turėti atskiras tiek vaikinų, tiek merginų programų ir vadovus ir atsakingus asmenys, tačiau diskusijų metu atgimė tokia piramidė, kur, sakykime, strateginė kryptį užduoda strateginė daugiamečių krepšininkų rengimo proceso ir efektyvinimo komisija. Ir matom, kad trys žmonės atsakingi už šios komisijos veiklą, tai Alina Domaitytė, merginų krepšinis, Justinas Gadliauskas 3-3 ir Rolandas Skaisgiris už vaikinų krepšinį. Tai ši komisija jau nuo kitos savaitės, nuo pirmadienio pradeda kelionę po Lietuvą, apvažiuos visas be išimties savivaldybės, susitiks su pagrindiniais jaunimo krepšinio organizatoriais, surinks problematiką ir paruoš sprendimus ir strategiją, kurios jau įgyvendinimas bus tiek vyrų, tiek moterų nacionalinių krepšinio rinktinių vadovų rankose. Ir aišku, mes ją įgyvendinti padėsim kaip organizacija, krepšinio federacija. Ir matom piramidės pamatas, tai yra jaunųjų krepšininkų parengtumo ir rengimo proceso efektyvumo, sakykime, nustatymo ir vertinimo grupė. Čia mano žadėta testavimo programa. Aparatūra buvo gauta pirmadienį ir keturios grupės jau yra apmokytos ir jau šią savaitę pasileidžia testavimo programa, kuri matuos tą poveikį, sakykime, tų priemonių taikomų krepšininkų rengimui. Tai, sakykime, ta galbūt matymas pasikeitė tiek, kad yra sinergizuojama labai stipriai vyrų, moterų ir jaunimo programos ir būtent vyrų ir moterų programų vadovai bus įtraukti ir į jaunimo rinktinių koordinavimą. Tai dar kartą
tikrai visos bendruomenės vardu noriu padėkoti Linui, kad įsijungė. Nėra tikrai lengvas sprendimas, kaip žinot, 9 metai nėra medalių ir reikia žiūrėti, kaip efektyvinti, ką keisti ir geresnio žmogaus, kuris supranta visą pergalės anatomiją, kaip Linas tikrai nėra. Tai ačiū Linai, galbūt iš karto ir pereisime nuo tavo komentarų ir klausimų. Taip, tai žodis vyrų rinktinės programos vadovui Linui Kleivičiui. Čia šitus mikrofonus? Aha. Da, gerai, pasimsim. Tai gal pradedant nuo pradžių, rinktinės vadovas tą pasiūlymą aš turėjau jau ganėtinai senai nuo Mindaugo. Ir aišku, buvo visi rinkimai ir grinai tas rinktinės vadovas nebuvo, kad domino mane labai, nenorėjau aš dalyvauti taip krepšinėje, bet toliau tom diskusijom ir su mano sūnaus pradėjimu lankyti krepšinį ir man iš arčiau pradedant susipažinti su visom krepšinio mokyklom, sunkiai dirbančiais treneriais, jų problemomis, mūsų sporto krepšinio vaikų pritraukimo krentamumu. Kažkur ir diskutuojant su tuo pačiu Rolandu atsirado noras prisidėti prie Lietuvos krepšinio ir mano, kodėl tas sprendimas taip ilgai užtruko, tai didžiausia dalis buvo jaunimo programos, ką mes ten galime nuveikti, ką galime padaryti, kuo galime padėti visom mokyklomi ir treneriam. Ir tikrai neateiname nieko griauti, bet žinot, krepšinis suteikė man įspūdingą gyvenimą. Tai čia toks daugiau socialinis projektas, su kuriuo norėčiau pasidalinti ir su kitais vaikais ir tą mūsų krepšinį reikia saugoti, mylėti ir kad plėstusi, tai tas buvo svarbiausia man turėti autonomiją ir priimti tuos sprendimus ir tuos piramidės, kurios krenta po manim ir ta žmonių komanda, su kuria aš ateinu, tai kažkokius įnešti, bandyti pokyčius ir į tą visą bendrą rezultatą. O vyrų rinktinė tai jau yra ta vyšnė ant torto, kuri tai ten daugiau aš esu jungiamoji dalis tarp trenerio, tarp žaidėjų. Aišku, didžiausias fokusas yra kaip padėti treneriui, kaip padėti žaidėjam, kaip visiems sustatyti, nes bendras tikslas lieka laimėti. Požiūris niekada nepasikeitė. Lietuvos rinktiniai turi žaisti geriausi žaidėjai tai, ką mes turime. Ir taip, kad mes esam tam visam pergalių bade, tai čia nuo to nereikia bėgti, slėptis, tai yra tiesa. Ir ateina žmonės su geriausiom intencijom ir su jokiais kitais interesais, tik kaip tą bandyti pakeisti, kaip aš tikiu, buvo ir treneriai prieš tai, ir žaidėjai, tai manau, laukia daug sunkaus darbo. Daugiau čia jokių paslapčių šitame nėra. Ačiū Linui. Pereisim prie klausimų. Vidai, geras šitas. Šitas geras buvo. Tiko. Užbaigai mano kalbą. Prašau, kolegos, klausimai. Buvo susitikęs su Rimu Kurtinaičiu, koks jūsų bendra vizija su juo to dar šimtų kartų. Buvom susitikę su Rimu Belgijoje. Rimą aš pažįstu nuo vaiko, mes aš jo krepšinio mokykloje užaugęs, mes turim puikų santykį. Tai kas susiję su rinktinė, dabar yra langai. Ta tolimesnė rinktinė strategija yra sunku dėlioti ir prie ko prieiti yra visas fokusas į artimiausią langą, kuris ateina jau greitai, kurį reikia laimėti, kurį reikia, kad išeiti į Europos čempionatą. Tai fokusas ten yra. Rimas nusiteikęs pozityviai. Reikia suprasti ir jį, tai prisiimti tokią atsakomybę, prisiimti tikrai didelį iššūkį. Tai
jam reikia daug pagalbos, bet čia buvo nemažai pasigirdę visokių, kad žaidėjai gal nežais už žymą ar kažkas, tai manau nieko panašaus nėra. Ir kiek teko bendrauti su žaidėjais, visi labai pozityviai nusiteikę, tai po kol kas viskas gerai einasi, bet žinot, kalbos yra kalbos. Nu, prasidės varžybos, viską pamatysime, kur mes esam, ko mums reikia, ko mums trūksta. Su Žalgiriu jo, kalbos, mano su Žalgiriu yra labai pozityvos santykiai, tai mes suprantam Žalgirį, Žalgiris supranta mus, tai manau mes tikrai rasim kompromisą, žinom jų sunku Eurolygos tvarkaraštį ir dėl to neprašome iš jų 4-5 žaidėjų ir neverkiame, jei jie to neduoda ir matot, negali būti jokių interesų, mano manimu, kas susijęs su Lietuvos rinktinė. Tai visų tikslas yra, kad Lietuvos rinktinė, Lietuvos krepšiniai būtų ko geriau. Lygiai tas pats yra ir Žalgirio tikslas. Tai bandom viską derinti, bet manau, čia labai labai realus variantas. Pakol kas viskas labai pozityvu, tik aišku, žinot, kaip viskas vyksta, matom traumos, ligos, kaip keičiasi greitai, žaidėjai išvažiuoja. Tai bus labai įdomu stebėti, ar Makedonam ką Eurolyga, ar Milanas duo žaidėją, ar Paryžius jiem duo žaidėją. Tai galėsim imti pavyzdį ir iš tų. Linai, ar prisidėjo pats prie to štabo formavimo, kurį ir jums Štabo formavimas sukėlė labai daug klausimų visiems ir galiu pasakyti, kad taip mes turėjom daug diskusijų kartu ir Rimo pasirinkimas buvo Tomo, čia viena iš jo sąlygo ateimų buvo ir mes ją pilnai palaikome, aš net neturiu abejonių dėl Tomo kompetencijos kaip trenerio. Esu net prieš jį žaidęs, kaip turbūt su viena brangiausių visų laikų Eurolygos komanda, kur mes žaidėm prieš jį Lenkijoje ir jie dar sugebėjo laimėti vienas varžybas. Tai kaip trenerį, kaip žmogų, aš jį puikiai pažįstu, bet reikia suprasti vieną dalyką. Visi girdėjome daug istorijų, turbūt kas, kur Tomas buvo kaip pagrindinis treneris ir viena iš pagrindinio trenerio ir kokiuose komandose buvo, tai kaip motivuoti žaidėjus, kaip rasti bendrą kalbą, tai Tomas dėl to istorijų daug ir yra, nes jis surasdavo su visai skirtingą kalbą, sakykime, ir dėl to gali diskutuoti ar ne. Bet jis ateina puikiai žinodamas savo rolę visų pirma. Jis nėra pagrindinis treneris, jis tai nėra Tomo Pačėso šau. Jis ateina padėti Rimui, ateina prisidėti prie Lietuvos rinktinės pergalių. Ir ta štabas buvo pasirinktas mažesnis po kol kas pirmam langui, nes dar buvo pora variantų, kurie dėl asmeninių priežasčių ar komandos negalėjo prisijungti prie šito štabo dabar, bet išėjus į Europos čempionatą jis tikrai bus didesnis. Jis bus didesnis ir platesnis, bet aš pilnai palaikau pagrindinio trenerio pasirinkimą, einant į tokį spaudimą, turėt žmogų šalia savęs, kuriuo pilnai pasitiki. Ir nekartą esu kalbėjęs ir dabar kalbėjau su Tomu, tai pamirškim tas visas senas istorijas ir kad žaidėjais ir tais, ko gal visi bijo krūvių ir visko, ne, tai bus visi viską supranta, kiek reikia žaidėjus perkrauti, kiek reikia pailsėti. Sakau, niekas neturi jokio intereso, tik bandyti pasiekti pergalę. Tai tas aišku atsistoja ant to, kad iš žaidėjų reikia išgauti maksimumą, kurio mums nepavyksta išgauti jau paskutinius 9 metus. Ir manau, labai daug kas priklausys nuo pačių žaidėjų. Bet kad čia bus stengiamasi kažką dabar tuo griežtumu ar taip,
Tai nėra visiškai tiesa. Tai visi supranta, kas yra Lietuvos rinktinė, ką reiškia būti Lietuvos rinktiniai. Visi treneriai irgi lygiai taip pat supranta, kaip tu turi reikalų su geriausiais žaidėjais. Tai nėra klubas, tu nedirbi visus metus iš eilės, kur atsitinka begalė dalykų, kur tu turi būti tėčių, sesę, auklę ir brolių. O čia, aš visada sakiau, Lietuvos rinktinė yra ne vaikų darželis. Tai visi turi atvažiuoti ir visi turi atvažiuoti nusiteikę tik su vienu tikslu, kaip laimėti. Gali tą štabą oficialiai patvirtinti pačių procesus ir kas dar įeina? Štabą oficialiai patvirtins Rimas, kai jis bus dar oficialiai iki galo patvirtintas. Tai kad bus Šernius, Tomas, Rimas, tai 100%. Minėjau, kad Lietuvos rinktinė turi žaisti geriausi krepšininkai. Ar 7 metus nedirbęs Tomas Pačėsas yra vienas iš geriausių trenerių Lietuvoje? Aš manau, yra teisinga duoti pagrindiniam treneriui, kuris neš atsakomybę didžiausią turėti savo žmogų šalia, kuriuo jis pasitikė ir kur gali galvoti, kad su juo tikrai pasieks tikslą. Ir gal pasitaisysiu dėl Lietuvos rinktinės irgi. Aš manau, Lietuvos rinktinės žaidėjai turi žaisti geriausiai, bet ir labiausiai tinkami komandai žaisti kartu. Tai prieikime ir prie to stafo. Jei pagrindinis, visų pirma, tai yra Rimo šau. Tai rinktinė važiuos kiek Rimas važiuos, tai kiek pagrindinis treneris. Tai mes galim prisodinti 10 trenerių, bet jei jie neturės susidirbimo, nebus pažįstami, tai čia gal toks ir buvo vienas iš dar tokių didesnių galvosūkių ateinant, ne, nes langai yra labai specifinis dalykas. Tu atvažiuoji pirmadienį, turi 2-3 treniruotės ir turi žaisti varžybas iš karto ir žaidi prieš vieną komandą. Tai dėl to buvo pasirinktas, sakykime, optimalus, mažas variantas, su kuriuo treneriai galvoja, kad jie šiuo metu bus geriau. Bet visi supranta, jei ateis vasarą, to štabo reikės didesnio, platesnio ir tam Rimas yra tikrai pasiryžęs ir sakau, mes, to štabas bus praplėstas. Bent jau oficialiai rinktinės vadovas patvirtinamas vėliau negu rinktinės treneris. Kiek dalyvavot procesuose renkantis Rimą Kurtinaitį? Manau, Rimas tikrai nusipelnė būti Lietuvos rinktinės treneriu. Čia net nėra klausimo. Šitame procese aš nedalyvavau. Čia buvo federacijos prezidento, bet aš jį tikrai patvirtinu. Ir manau, tinkamas treneris šitų laikų ir laukia begalinis jo iššūkis. Šiaip rinktinės vadovo pozicija yra naujovė Lietuvoje. Kaip pats asmeniškai įsivaizduoja vyksta ryšys tarpusavyje? Kaip atrodo dienotvarkė darbotvarkė? Kaip ir sakiau, man pačiam yra ta naujovė ir visiems turbūt tas, ką tas rinktinės vadovas reiškia, tai čia bus daugiau gal žiūrėjimas, bandymas ir tas visas, kur dabar yra, tai aišku yra pagrindė, kad bendravimas su treneriais ir tas, kad nu, mes turim labai gerą santykį ir dėliojam tą visą, kaip matome, ir fokusas yra ant pirmo lango, pakol kas yra sunku žymiai toliau galvoti. Tai tą matau, bet kuo aš norėčiau dar ir ką noriu padaryti, tai visas kas susijęs su mūsų jaunimo krepšiniu. Tai čia man buvo tokia, ne su Lietuvos rinktinė, tai čia, žinot, čia nėra ganėtinai langai, vasara, tai nėra darbas, kurį turi dirbti nuo dienos iki ryto. Ir rezultatas yra greitas ir aiškus ir pamatysime ir o visą jaunimo programą ir tai ten yra, manau, labai daug iššūkių ir tikrai kas man asmeniškai yra labai įdomu. Jav rinktinė turi vadovai, ten tu didžiąja dalimi Grantas Hilas ir užsiemo tų žaidėjų kandidatų paskirimų. Čia turėti kažkokį įtaką, kviečiant žaidėjus, sudarant tą kandidatų sąrašą, viskas pareikto treneriams?
Čia, kaip mes jau turėjom diskusiją ir eina kandidatų sąrašas ir dabar mes, manau, kiekvienas turėsim įtaką. Pagrindinis, paskutinis žodis vis tiek eina treneriui, kurią jis norės, kokius žaidėjus kaip ir norės, bet po kol kas tai, manau, labai komandinis darbas. Ir nepamirškime, kad nu, čia nėra klubas. Mes negalim nueiti nusipirkti žaidėjų. Yra aiškus, ką mes galim turėti, ko mes galim pasirinkti. Tai nėra kažkokių didelių netikėtumų, surprizų, su kuriais tu žaidėjais galėsi žaisti, su kuriais žaidėjais tu nori žaisti. Tai daugmaž yra visiems žinoma. Tai tik didžiausias klausimas, kaip iš tų žaidėjų išgauti daugiau, nei prieš tai buvo buvę treneriai, ar žaidėjai išgavo. Ir visi stengiasi, visi darė, tik tai kažko mums visiems trūksta ir tą reikia kiekvienam. Bet aš manau, kad viskas prasideda nuo žaidėjų ir žaidėjų požiūrių. Galimai naujas žaidėjas kitą vasarą gali būti Matas Buzelis. Vyksta kažkokia pokalbė su juo, nes jis kaip buvo sakęs, kad šiais metais planuojas? Su Matu aš tiesioginiai pokalbį neturėjau, bet turėjau pokalbį su jo tėvais, su Aidu. Tai kas labiausiai patiko man apie tą pokalbį ir apie viską, tai teisingiausias požiūris yra. Nesvarbu, kas treniruos Lietuvos rinktinę, kas ką, jis žais už Lietuvą. Tai atsakymas yra toks. Ir aš manau, čia yra teisingiausias požiūris, jei mes čia galvojam, kad mes dar turim kažkokią savo galim leisti pasirinkti. Jei būtų treniravęs tas, tada aš gal žaisčiau už rinktinę. Jei dabar treniruoja tas, aš nežaisiu už rinktinę. Tai jau yra pralaimėtojo požiūris. Mes paprasčiausiai savo negalim leisti to daryti šiuo metu, bet aš net neturiu abejonių, kad žaidėjai bus sveiki, atstovaus Lietuvai. Ateina kai kurių žaidėjų paskutiniai metai, prieš paskutiniai metai galimybę atstovauti rinktiniai, pakeis, palikti po savim kažkokią žymę, suteikti tą įkvėpimą visam jaunimui. Tai nematau priežasčių, dėl ko kas nors turėtų atsisakyti žaisti Lietuvos rinktiniai. Čia dabar tas ketverių metų vėl ciklas iki Los Angeles olimpinių žaidynių. Nėra galvojama apie rinktinės jauninimą, nes buvo pasirodęs, kad galbūt jau vertėtų tą kartų kaitį išgyventi ir panašiai. Matot, kaip ir sakiau, dabar yra tas langas, po to žiūrėsim, ką ateina Europos čempionatas, kitą vasarą kaip ir laisvai yra. Tai jo, aš tikiu, kad kažkiek rinktinė ir atsijaunins ir dabar, bet tikslas yra vis tiek pasiekti tuos geriausius rezultatus darant tą procesą. Ir jauninti rinktinę yra biški kai kur sudėtingiau. Ta kartų kaita turi, sakykime, atsitik ganėtinai natūraliai, nes tu čia nėra ir kaip klubas. Tau nėra prižadėta, kad tu turėsi žaidėją visą sezoną. Tu nežinai, ar jis bus vasarą, ar traumuotas, ar ne. Tai irgi, bet jaunoji karta pas mus auga, manau, įsilies, stengsimės kiek daugiau įlieti ir dabar, bet bus tikrai suteiktas šansas tiem žaidėjam, sakykim, kur valdė rinktinė ir visa, ir koks yra jų požiūris, kaip jie nori užbaigti. Ar tu nori užbaigti su pergale ir atidavęs viską, ar tu turi kitų idėjų. Tai, manau, tikslas, aišku, yra Los Angeles. Čia kaip ir kiekvieno to viso ciklo, bet iki jo bus tikrai fokusuojamas ir bandymas turėti kuo geriausią rinktinę, optimaliausią, ką mes galim turėti. Linai, Rokas Pakenas skelbia, kad štabe nebus Giedriaus Žiūbėno, vyko kontaktas su šiuo treneriu, kodėl jo nebus? Kaip ir minėjau, visų pirma, Giedrius yra vienas turbūt perspektyviausių trenerių Lietuvoje, ką turime, ir ta diskusija
palikta vasarai ir kaip reikia kitos vasaros daeiti ir buvo pasirinktas eiti štabas, kur Rimui pažįstamas yra ir kur jaučiasi patogiai, nes nėra laiko. Tai manau, nu, čia nėra paslapties, kad Giedrius yra tas vienas iš tų visų pasirinkimų, tik kažkaip bent lange tai yra per mažai laiko, aš manau, kaip reikia komandai susidirbti. Vasaros metu, kaip ateina treniruotis ir treniruočių stovyklai, tada ir štabai, ir treneriai, ir ypatingai, kurie nepažįstami, ir kaip kas dirba, tai kažkaip su ta mintim, kad dviejų treniruočių yra per mažai, kad vienas iš kito išgautų naudos. O, matot, visi puikiai supranta, čia nieks negyvena po to akmeniu, kad tie sprendimai bus kritikuojami pralaimėjimo metu labai, labai aštriai, tai manau visi, kas jos padarė tą kritiką, prisijims čia. Dėl to tai nėra problema, bet kaip ir sakau, nu, kiekvieno tikslas, niekas neturi jokių asmeninių sumetimų, visi stengiasi, kaip Lietuvos krepšiniui būtų geriau ir tos pergalės, bet tuo pačiu niekas ir nebijo prisijimtos atsakomybės ir niekas nuo jos nebėga. Mėly kolega, žinot, koks svarbus moterų krepšiniui šis laikmetis. Dėl to turime ir 27 metų Europos krepšinio čempionatą moterų, pirmą kartą istorijoje. Ir moterų rinktinės vystimas yra toks pat svarbus kaip ir vyrų. Todėl džiaugiamės, kad Marius Tamolis sutiko imtis šios pareigybės ir Marius Tamolis parengė labai detalę iki 27 metų rinktinės vystymo strategiją. Aš tik tai galbūt taip pat pereisiu, kad jūs matytumėt faktiškai kas keli mėnesiai visos veiklos, visos žaidėjos bus stebimos labai, sakykime, nuodugniai, trenerių štabo projekcija ir mums labai svarbu, kad kiekviena žaidėja turėtų rolę, klubą, atlyginimą ir tokį ramų pasirengimą, ypatingai kalbant Europos čempionatui. Tai aišku, programos vadovai daugiau strateginius tikslus įgyvendina, tiek vyrai, tiek moteris turi komandų direktorius, kaip žinot, tiek Žydrūnas Vilenčikas, tiek Algirdas Paulauskas, sakyčiau, atlieka tikrai labai gerą darbą, bet kažkas turi monitoruoti ir modeliuoti jau 3-4 metų laikotarpiu. Tai vat, matot, visas planas yra paruoštas ir jį paruošė Marius, tai aš galbūt trumpai paprašysiu įžangą iš pačio Marius ir tada klausimai. Tai, ačiū labai. Kaip Mindaugas minėjo ir Linas, kad tai yra naujovė ir labai sveikintina naujovė, ypatingai moterų krepšiniui. Tai labai džiugu, kad krepšinio federacija skiria dėmesį ir resursus ir tokios, kom skiriasi problematika nuo vyrų krepšinio, tai tas dėmesio trūkumas ir norisi, kad labai būtų koncentruotai ir efektyviai dirbama tą linkme. Tai dar kada labai džiugu ir manau, kad laukia nelengvas darbas, bet manau, kad tikrai įdomus ir tikslas aiškus, turim tokį tikrai istorinę galimybę, kur bus organizuojama Lietuvoje čempionatas ir aišku, geroj situacijoje dabar esame ir sekančią vasarą patekti į Europos čempionatą, kurio jau senai bebuvom. 2015, tai dėsim visas pastangas ir manau, kad sudalyvausim artimiausiam Europos čempionate. Tai gal tiek. Ačiū Mariui. Tai kolegos, prašom klausimų programos vadovui. Kalbant apie tą artėjantį langą, matome jau Kamilę, nebus Gintaras. Kaip dabar tą formuojama vizija rinktinės ir žiūrint sudėties paskutų?
Ar jam jūs kažkas kita bus? Kokia dar jūsų bus situacija? Tai sudėtis jau kaip ir treneriai tiek yra sudėję ir labai džiugu, kad praktiškai visos geriausios žaidžiančios krepšininkės suvažiuos. Tai taip labai, kaip sakant, gaila, kad Gintarė pirmas langas, pirmas rinktinės, kur jinai nedalyvaus, bet labai džiugu, kad kiek prisidėjo ir kiek davė ir krepšinių ir o Kamilė, tai taip, natūralių dalykų negali dalyvauti. Jūs, kaip ir minėjau, grįžo į aikštelę po traumos. Kokia jos tada bendrai situacija, bet irgi bus pasiruošusi jau grįžti? Taip, labai džiugu, kad tokia, kaip sakant, praleido vasarą ir negalėjo praeitais metais pilnai sportuoti, bet pagal dabartinę situaciją, tai tikrai yra savijauta gera ir tai yra labai džiugiu, kad dalyvausiu. Ir kiek pamanu, Mindaugas iš tada buvo pasakęs apie Rimanto Grigos sutartį, iki 25 metų berods buvo, ar, nežinau, tavo akimis irgi keičiasi kažkas, ar bus pradėtas sutartis, ar čia jau dar kažkas nepasakos? Pradėtas... Tai žinot, gal reikėtų jo pasakyti, kad buvo kaip ir apsitarta iki olimpinio ciklo pabaigos, bet dabar atranka įsibėgėjus ir įsibėgėjus labai neblogai, aišku, šitas langas dabar svarbus, pasižiūrėsim, kaip baigsis ir visi kartu. Iš principo, matot, sprendimai arba bus daromi, arba jie bus suderinti su rinktinių programų vadovas. Tai Linas ir Marius, jie strateguos šitos sprendimus, bet tų greitų kažkokių tai pokyčių tikrai neplanuojam. Labai svarbus langas, labai linkim sėkmės rinktiniai ir pasižiūrėsim, kaip seksis. Dar bus sprendimai. Ir tikiu, per klausę pas tą patį Liną, Mariu irgi tavo dėl to rimtinės būrimo klausimą, ar bus tau kažkas balsas ten, ar irgi bus tos kolegialus sprendimas, kaip ir Linas minėjo kartu su dabar Rimantu. Žinot, čia kaip Valinas pasakė, mes ne klubas negalim nusipirkti, tai moterų krepšinį irgi tokia, neturim didelės prabangos, kad tenais yra 30 ar 40 žaidėjų, tai iš esmės tikrai suvažiuoja beveik visos geriausiai ir geriausias krepšininkės, tiek kas Lietuvoje žaidžia užsienyje, tai tas yra labai smagu ir neturim kažkokių, kas atsisako ar kas negali atvažiuoti. Tai. Jo, ir dar irgi apie Belgiją kalbant, kur aktyviausia važiavė mūsų, ar teko girdėti kažką iš tos rinktinės pusės, ar kažkas irgi baigs karjerą rinktinį, ar kažkas ne, nes kaip panašuoju tą kurėt, kad kai kurios Belgijos irgi baigs karjerą, tai galbūt bus šansas mums. Jo, sunku dabar kažkaip taip jau atsakyti, kokios sudėties bus, bet kiek žinau, treneriai analizuoja, domisi ir papildomas informacijos gal šiek tiek vėliau, kai suartės, žinosim. Dabar tai tikrai negalim nieko atsakyti. Ačiū, kolega. Prašau. Mindaugai, vaikinų komandų vadovo buvo paskirtas Rolandas Skaisgirys. Kaip matot jo įsitraukimą, kokią viziją turi, ką teko kalbėti su jo. Kiek jis laiko galės skirtis, yra labai užimtas žmogus. Taip, ačiū už klausimą. Iš principo, matot, šiek tiek pakeitėm visą matymą, kaip minėjau, ir strategiją. Tikrai galvom, kad tiek vaikinai, tiek merginos turės po vieną žmogų, bet tą modelį, ką pateikė Rolandas, ir jis, manau, bus atskirai pristatytas, dėl to nenorėjom plakti vieną tiek spaudos konferenciją, tiek posėdį, tai tikrai daro labai didelį įspūdį. Ir jis įsitrauks ne tik tai kaip asmuo, bet jis pritrauks ir resursus, ir labai aišku planą turi, kokios priemonės tą pokytį gali padaryti. Bus labai intensyvus bendradarbiavimas su JAV, konkrečiai Čikaga, keliais universitetais. Sausį jau išvažiuoja 5 pirmi treneriai į stažuotę į JAV. Ir tų stažuočių bus, sakyčiau, kas keli mėnesiai po vieną. Tai planas bus atskirai pristatytas ir iš tiesų labai įspūdingai atrodo. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mes turim iš šono pasijungiančią energiją ir resursus ir žmonės, kurie nori tą pokytį daryti. Rolandas labai puikus pavyzdys. O penktadienį bus pristatyti jau ir atnaujintas viceprezidentų sąrašas ir su atsakomybėm, tai ten Rolandas tikrai bus labai reikšminga
asmenybė. Ir ne tik tai, kaip matėte, ir 3 prieš 3, ir merginų programa, ir merginų, sakyčiau, tiek iniciatyvų jau dabar veikia, kad jos šiek tiek net vieną kitą pradeda, sakyčiau, ir dubliuoti, nu, kaip krepšinio centrai, tai mums reikia to santykio, kuris sustatytų labai aiškiai funkcijas. Tai vat Marius padės, Rolandas, Alina ir tikrai daug gerų dalykų vyksta ir aš manau, tie rezultatai nebijotinai bus. Seabet lošimo automatai, lažybos, ruletė. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus,